Labas vakaras, brangūs televizijos žiūrovai. Sveikinuosi su jumis po ilgesnės pertraukos antradienį balandžio 3 dieną ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Kas atsitinka su senomis padangomis? Vaikų valikėlės balandžio 6-ąją. Startuoja regitros atvirų durų dienos. Trikoja katė laukia jonaviečių dėmesio. Futbolo klubas Jonava sensacingai nugalėjo futbolo klubą Žalgirį. Keičiame padangas. Kas atsitinka su netinkamomis naudoti? Prasidėjo padangų keitimo sezonas. Transporto priemonių vairuotojai žiemines padangas keičia į vasarines. Kur dėti netinkamas naudojimo automobilio padangas ir kas su jomis atsitinka? Šiltųjų metų laiku dėl palankesnių vairavimui oro sąlygų reikalavimai padangoms eksploatuojant lengvąjį automobilį nėra tokie griežti kaip žieminėms padangoms. Padangų keitimo iš žieminių į vasarines sezonas Lietuvoje prasideda nuo balandžio 1 dienos. Pagal kelių eismo taisyklės, nuo balandžio 10-osios draudžiama eksploatuoti transporto priemonę su dygliuotomis padangomis. Šių padangų naudojimas užsitęsus žiemos sąlygoms gali būti pratestas nebent susisiekimo ministro įsakymu. Nesilaikant šio nurodymo, vairuotojui gali būti panaikintas techninės apžiūros galiojimas. Primenama, kad netinkamos eksploatacijai padangos surinkamos ir tinkamai sutvarkomos. Padangos nėra pavojingos atlikos, tačiau pavojų kelia aplinkai, jei jomis saugiai nepasirūpinama. Transporto priemonių techninės apžiūros ir remonto įmonėms draudžiama netinkamas eksploatavimui padangas atiduoti jų naudotojai. Todėl, keičiant padangas autoservise, senosios turi būti priimamos nemokamai. Padangų platintojai taip pat privalo iš kliento nemokamai priimti nenaudojamas padangas, jeigu jos skirtos to paties tipo transporto priemoniai ir jų atiduodama tiek, kiek perkama. Senas padangas priima ir savivaldybių didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės, kuriuose iš vieno gyventojo priima nemokamai iki 4 ar 5 nenaudojamų padangų per metus, priklausomai nuo savivaldybių patvirtintų priėmimo sąlygų. Kiek padangų priima arčiausiai gyventojo esanti didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelė, galima pasitikslinti visuomenės švietimui skirtoje svetainėje atliekos.lt. Kas atsitinka su senomis padangomis? Kol kas daugiausia padangų atliekų iš Lietuvos išvežama į užsienį deginimui. Jų deginimo procese naudojami specialūs filtrai, kurie neutralizuoja į aplinką išsiskiriančias kenksmingasias medžiagas. Patekusios į gamtą padangos suyra tik per 120 ar 140 metų. Jos dūla ir išskiria sveikatai pavojingų toksinių bei cheminių medžiagų. Lietuvoje padangas perdirba Lietaus bendrovė Ekologistika. Surinktos senos padangos čia keliauja perdirbimui. Jos metu specialiai įranga atskiriama guma, metalas ir tekstilė. Pastaroji panaudojama energijai gauti. Metalas perdirbamas, o iš gumos sumaltos granulės panaudojamos naujų gaminių gamyboje. Perdirbtų padangų guma dengiami sporto aikštynai ir žaidimo aikštelės. Iš jos gaminami automobilių statymo apsauginiai kuoleliai ir kiti gaminiai. Teisės aktai numato, kad Lietuvoje turi būti surinkta ir perdirbta 80% atskirai vidaus rinkai patiekto kiekio. Aplinkos apsaugos agentūros duomenimis 2016 metais gamintojai ir importuotojai vidaus rinkai atskirai pateikė daugiau nei 25 tūkstančius tonų padangų, o buvo surinkta daugiau nei 20 tūkstančių tonų padangų atliekų. Specialistų skaičiavimu dar apie 10 tūkstančių tonų padangų kasmet į Lietuvą išvažiuoja su transporto priemonėmis, o 5 tūkstančiai tonų parduodama nelegaliai. Vaikų velykėlės Jonavos krašto muziejaus kiemelėje jau balandžio 6 dieną. Nepamirškite apsilankyti. Sveiki! Taigi ilgasis velykinis laikotarpis dar vis tęsiasi. Jis prasidėjo nuo verbų sekmadienio. Sveikinu visus sulaukus šventų velykų. Ir nepamiršti, kad šį savaitgalį dar viena šventė laukia, o šventė yra daugiau skirta vaikams, žinoma, ir visoms šeimoms. Penktadienį visus vaikučius ir jų tėvelius pakviesime į krašto muziejaus kiemelį, kur kartu smagiai švęsime vaikų velykėlės. Na, o vaikų velykėlėse mes turėsime įvairių užsiėmimų, įvairių smagių dalykų. Pirmiausia, mes apdovanosime vaikų piešinių konkurso Velykaitis
visus dalyvius ir žinoma išrinksime tris pačius gražiausių piešinių autorius ir juos apdovanosime. Noriu pasidžiaugti, kad šiais metais vaikų piešinių konkurse Velykaitis dalyvavo netgi 137 vaikai. Taigi visus juos iki vieno mes pamaloninsime saldžiom dovanėlėm. Tie, kurie nespėjo sudalyvauti piešinių konkurse, tiesiog muziejaus kiemelėje galės marginti didelius mūsų paruoštus velykaičius. Juos išmarginti įvairiausiais raštais ir spalvomis. Kokios gi vaikų velykėlės ir be supynių galėsime suptis, žaisti įvairius žaidimus. Taip pat galėsime marginti ir margučius. Krašto muziejaus kiemelėje tie, kurie dar nemoka, galės išmokti marginti margučius vašku. Tačiau reikia atsinešti savo iš namų išvirtą, kietai išvirtą kiaušinį, kurį paskui ir marginsite. O tie, kurie jau turi namuose daug numargintų margučių, tai taip pat kviečiam atsinešti, nes pagaminom labai gražius ridenimo lovelius ir tikrai galėsime parungtyniauti, kas daugiau margučių laimės. Kasgi dar vyks? Ogi dar linksmybės su vaikų folkloro ansambliais Radastėlė iš Barupės mokyklos ir kultūros centro vaikų folkloro ansamblių Ramtatukai. Dar pažadame, kad tikrai papasakosime, ką reiškia ir margučio spalvos, raštai, kokia yra pačio margučio prasmė ir ką ji reiškia. Taip pat šiais metais kepsime ir skanę atvelykio kiaušinienę net iš 100 kiaušinių. Taigi paragauti, manau, tikrai, tikrai visi galės. Na, o ką nepasakiau dar, kada šventė? Taigi, balandžio 6 dieną, jau šį penktadienį, 15 valandą, visų vaikučių ir jų tėvelių lauksime Krašto muziejaus kiemelėje ir kartu švesime vaikų velykėlės. Nuo šiandien startuoja regitros atvirų durų dienos. Visi norintys galės pasitikrinti savo žinias apie kelių eismo taisyklės teorijos egzaminę, taip pat išbandyti vairavimą virtualioje erdvėje. Nuo šiandien balandžio 3 dienos prasideda atvirų durų dienos regitroje, kurių metu būsimi vairuotojai galės iš arti pamatyti, kaip vyksta vairavimo egzaminai. Lankytojai bus kviečiami ne tik išbandyti savo jėgas teorijos egzaminę, taip pat pasimėgauti virtualių vairavimų didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Atvirų durų dienos vyks balandžio 3-6 dienomis tuose regitros padaliniuose, kuriuose vyksta egzaminai. Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje, Alytuje, Marijampolėje, Tauragėje, Telšiuose, Mažeikiuose ir Utenoje. Šių dienų tikslas – pakviesti būsimus vairuotojus iš anksto susipažinti su egzaminais, kad atėjus jų laikymo metui jaustųsi užtikrinti. Šią progą regitra parengė ir 2 pažintinius vaizdo klipus, kuriuose pristatomi teorijos bei praktikos egzaminai. Tai tarsi trumpos atmintinės besiruošiantiems laikyti egzaminus. Vaizdo klipuose pateikiama informacija nuo patarimų, kaip užsiregistruoti į egzaminus, iki paaiškinimų, ką galima ir ko ne daryti jų metu. Vairavimo egzaminai yra apipinti įvairiais mitais, kurie būsimiems vairuotojams kelia baimę ir bereikalingą stresą, nors dažniausiai yra nepagrįsti. Būtent šie veiksniai dažnam ir pakiša koją bei trukdo pasitikėti savo jėgomis egzamino dieną. Taigi, siekiant išsklaidyti visas abejones apie teorijos ir praktikos egzaminus, būsimi vairuotojai ir kviečiami atvykti į atvirų durų dienas. Tikimasi, tai padės įveikti kliūtis, trukdančias sėkmingai pasirodyti per egzaminus. Atvirų durų dienose visi norintys galės pasitikrinti savo žinias apie kelių eismo taisyklės teorijos egzaminę. Taip pat išbandyti vairavimą virtualioje realybėje. Vilniuje antradienį, Kaune trečiadienį, o Klaipėdoje ketvirtadienį. Norintiems atvykti į regitros atvirų durų dienas, būtina iš ankstinė registracija. Daugiau informacijos bei kontaktinius registracijos telefonus rasite interneto puslapyje regitra.lt. Murzė, trikoja, drovuolė, katė laukia jonaviečių gerumo ir dėmesio. Katytei Murzė galėtų būti apie 1,5 metukų. Ėmė ir taip netikėtai, nelauktai atsirado jis pas savanorius prie prieglaudos supakuotą į dėžę.
Vargo kamuolėlis su kraupiai atrodančia lietenele. Taip kraupiai, kad veterinarams teko ją amputuoti. Murziukė jau apsipranta su savo trilietenišku gyvenimu – nuparazitinta, paskiepita, sterilizuota. Tik štai niekaip liudesys iš akelių nedingsta. Taip norisi greičiau į savus namus keliauti. Suprantame, kad su tokiu visiškai menkučiu defektu namus rasti sunku, tad norime nuraminti ir užtikrinti, kad Murzė kuo puikiausiai susitvarko su tokiu gyvenimu ir nesijaučia kitokia nei kiti katinėliai. Tik drovumo jos širdelė kupina, tikriausiai mažai glostimų patyrusi, ji iš viso buvo glostama. Tiesiant link jos ranką gūšteli lik laukdama kokios blogybės, bet pajutusi švelnų prisilietimą, kuo nuoširdžiausiai ima tuo mėgautis. O mes turime didelį prašymą. Padėkite savanoriams padengti veterinarinės išlaidas už lietenėlės amputavimą. O ir vitaminais bei skalsesnių kasnelių norisi palepinti, kad kuo greičiau stiprėtų ir linksmėtų. Jonaviečiai lauktuves gali palikti veterinarijos gydyklose Kabarga ir Vetpet, bei Katsas zooprekių skyriuje Jonavos turguje. Kreiptis Jonavoje 8644-56502. Futbolo klubas Jonava išvykoje sensacingai laimėjo prieš futbolo klubą Žalgiris. A lygos sezono pradžioje 4 turus įvarčio nepraleidęs Vilniaus Žalgiris penktadienio vakaro namie turėjo pripažinti įspūdingą kovą ir užsidegimą pademonstravusių futbolo klubo Jonavos futbolininkų pranašumą rezultatu 1-2. Sportimos arenoje vykusios 5-ojo turo rungtynių pradžia buvo nukelta dėl techninių problemų. Mačą agresyviau pradėjo Jonavos futbolo klubo atstovai, o jau 8-ąją minutę puikia proga nepasinaudojo puolėjas Laurynas Tonkus, tačiau jonaviečiui pristigo taiklumo. 15-ąją minutę žalgiriečių atstovas įspūdingų reidų aplenkė Jonavos gynybos liniją ir nepaisant įspūdingų vartininko pastangų pavyko pasižymėti. Po vilniečių įvarčio prasidėjo Ernesto Veliulio benefisas. Jonavos miesto ekipos saugas visų rungtynių metu terorizavo oponentų gynybą ir pastoviai tikrino žalgiriečių vartininko Džiugo Bartkaus budrumą. Po pirmosios rungtynių dalies priekyje buvo futbolo klubo Vilniaus Žalgirio futbolininkai rezultatu 1-0. Antrajame kelinyje žaidimas net pažįstamai pasikeitė, o Žalgiris prarado turėtą iniciatyvą. Tuo pasinaudojo jonaviečiai iš karto ėmė grasinti vicečempionų vartams. Iš pradžių pavojinga Roni Santoso smūgį blokavo Saulius Mikoliūnas. Po to Veliulės mušė Greta Virpsto. Žalgirio gynyba subrėjo kėlinio viduryje. 62-ąją minutę vartininkui Džiugui Bartkui nesėkmingui žaidus kamuolį, Jonavos futbolininkai keliais perdavimais priekyje surado Lauryną Stonkų ir šis smūgiavo tiksliai. Jonavos komandos stovykloje pasigirdo džiaugsmo šūkiai, o rezultatas tapo lygus 1-1. Vos po 5 minučių Stonkus džiaugėsi antru savo įvarčiu, išvedusi Jonavai priekį. Aikštės krašte kovingai sužaidęs Vytautas Lukša perėmė kamuolį ir atliko perdavimą Stonkui, kuris tokia dovanėlė pasinaudojo 1-2. Tai buvo jau 4-asis Lauryno įvartis šiame sezone, kas leidžia jam būti rezultatyviausio lygos žaidėjų po 5-ojo turo. Geros naujienos Jonavos komandoje nesibaigė. Į aikštę 75-ąją minutę išbėgo po rankos traumos grįžęs Tadas Eliošius, ko ne iškart sukūręs 2 pavojingas progas. 84-ąją minutę žalgiriečiams pavyko pasiūsti kamuolį į tinklą, tačiau buvo pakelta nuošalės vėliavėlė. Rungtynių pabaigoje žalgiriečiai surengė tikrą Jonavos varto apgultį, tačiau jų bandymai išlyginti rezultatus buvo netikslus. Tuo metu jonaviečiai ne tik sėkmingai gynėsi, tačiau ir sukūrė puikių progų dar labiau padidinti persvarą. Po finalinio švilpuko Jonavos futbolininkai džiaugėsi sensacinga 1-ąją sezono pergalę rezultatu 1-2. Jonavos vyriausiasis treneris Filipe Ribeiro po pergalingų rungtynių buvo labai patenkintas, džiaugėsi, kad pagaliau pavyko nuskinti sunkaus darbo rezultatus. Žalgirio vyriausiasis treneris Aurelijus Karbalius po varžybų apgailestavo, jog nepavyko sėkmingai sužaisti 2-osios rungtynių dalies, kurioje jo komanda iš vėžių išmušė jonaviečio energiją ir agresyvumas. Futbolo klubos Jonava kitas A lygos rungtynės žais balandžio 4-18 val. Kaune, kur susitiks su Kauno Stumbro futbolininkais. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokių orų sulauksime trečiadienį?
Trečiadienio naktį daug kur iškris nedideli krituliai, vietomis pasirodys rūkas. Temperatūra svyruos nuo 0 iki 4 laipsnių šilumos. Dieną kai kur didesnė tikimybė šiaurės vakariniuose rajonuose truputį palis, o pietų vėjas atgins šilumą. Aukščiausia temperatūra pašoks iki 13-18 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Pasimatykime rytoj įprastu metu, o šiandien tariu visą geriausią.